Epizodas juoda katė. Ne, oi, atsiprašau, aš... Au! Aha, kur tu bėgai? Kur tu bėgai? Ne, prašau, ne, paleis! Baik, greičiau! Kur sirupas? Sirupas ten, nubėgo į kitą kambarėlį. Neik! Nori pamatyti ją? Taip, pasakyk! Ne, prašau! Baik! Kas tau darosi? Na, man nereikia, prašau! Neik niekur! Au! O, jai mėlynė, kaip sunku. Sorry, palauk, pakeisiu sirupą. Gal tu nori pasakyti taip? Ne. Ką tu darai? Kaip smirda, iš kur čia ištraukė? Iš tualeto. Sirupai, mes jo gerai, gerai. Aš einu įmesti į skalnelę. Viskas, jau vis kalbėjau. Na, išklovėjai, mokykloje skalbėti nėra. Tai faktas. Aha, gerai. Tas, anas, trečias, ketvirtas, penktas, šeštas, dešimtas. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20. Negaliu aš mokykloje taip gyventi. Visi mane išeidinėja. Aš juoda katė ir turiu stebuklingų gerų. Na, kur ta juodalė, negražiai katė? Mūsų baigit! Ką čia tu veiki? Nelys prie jos. Kodėl? Aš neleidžiu tau. Draudžiu. Palauk, tik jai kai ką noriu pasakyti. Šiandien susitinkam prie antilto 8. Klausyk, niek su tai nesusitiks. Sirupai. Draugė. Viskas bus gerai. Jau čia jau tuoj skambatis bus. Jau buvo pamoka. Ką tik. Labai neseniai. Viskas bus gerai. Viskas gerai bus. Kas man atsitik? Tau niekas. Ne. Mes eisim su tavim. Taip. Slapta ir tau nieko tikrai nenutiks. Taip, viskas bus gerai. Lauk, aš einu į publiką. Ko tu nori? Nori tau ką pasakyti. Įtoj per pertrauką susitiksim kiemelį. Ne! Taip, būtinai. Čia labai didelis reikalas. Na gerai. Labas. Ko norėjai? O, labas. Norėjau pasakyti. Nelysti sirupo, arba tau bus fakit. Prie kokio sirupo? Ką tu čia šneki? Na? Aš tai myliu. Au! Aš mylėjau tavo geriausią draugę, o ne tave. Ir kai jų atsirado šitą juodą katė, jeigu jūs būtų jos nepravardžiavę, aš būčiau tave mylėjus.
tau viskas gerai. Viskas gerai. Dar man... Aš bijau. Dar ir man rytoj su jas susitikti. Ne, prašau, nesusitik, kažką žiūrus pasakys. Ne pasakys, viskas gerai. Pla. Jau 8, ne? Taip. Man reikia eit namo, vakarienas. Bet klausyk, gal dar pabūnum. Man šakys, mane mama. Man mama trenks per šikną su tapkę, kaip visada. Sirupai, palauk. Gal noriu žiūrėt pas mane truputį? Pasakysiu to planą. Žimantė! Palauk! Kur Žimantė? Sirupai, jinai ten kažkur nuėjo, va ten. Ko jums iš manęs reikia? Man reikia tik tai smarto. Sirupai. Ne, aš tave myliu. Sirupai. Tas niekada nepaliksiu, niekada gyvenime. Sirupai. Mums reikia plano pas mane. Kokio plano? Su tom norėčiau pasišnekėti pas mane, ar galim? Ar sirupai? Na, gerai. Sirupai, prašau, neišeik. Klausyk, atleisk. Bet aš galiu gal su tavim. Pirmyn, mergaitų žemintieji. Gerai, toks plans. Ar palauk truputį, aš tu grįšiu. Klausyk, sirupai. Tu palauk, tik jinai grįžu. Jau, galim kalbėtis. Žimantė, galiu pabūti už durų truputį? Aš noriu. Kodėl? Čia labai svarbus sirupai. Tai aš irgi noriu svarbaus. Ne, tai pasakyti. Klausyk, sirupai. Padarom tokį planą. Toks plans yra. Kad tipo su jie susitraugausim, bet su tom blogytėm tipo susitraugausim ir paskui už savaitės nedraugausim su jie ir sakysim, ir jos mūsų maldaus, kad draugautų, sakysim, ir draugausim su mūsų visiems. Tai tada mes ir su jums draugausim. Ir jos visas taps gerėtis ir net Žimantė bus geriau. Nu. Tai galim, galim eiti jau. Žimantė, jau galėjau žiūrėti. Einam. Kur? Tai ką dabar darom? Tai gal skirstomės? Nu, sutinku. Einam, jos labiausiai kiemelį būna. Šiu? Na, bet jau naktis. Aš einu namo naktis. Naktis einu namo. Ate! Čiau! Kita diena mokykla. Jau laikas į mokyklą. Sveika! Sveika. Juda katė! Iu! Bėgam iš čia per šlikštą. Taip, ko norit? Gal būnam draugės? Ką? Bet... Kodėl? Ai, supratau. Gerai, sutinku. Labas, gal atėsimam draugauti. Okei. Sutinku. Arba gal nesušėta šlykštum. Klausyk, prašau, draugauksiai. Mes tau kitės... Padėsim kitus mušt. Ok. Draugė. O, visai šitą juodą katė negražė. Nu, jau. Fui. Kodėl? Viskas. Jau. Nekenčia mus tavęs. Kokia jinai negražė. Nu, kokia jinai negražė. Gal sumušim ją? Yes! Okay, I'll stay there.
gal ją vieną sumušiu. Mano raumenų tai stiprus. Eik į tūliką. Žiūrėk, sudaužiau, gudėjai net. Eik tu. Sirupai, gelbėk. Ką gelbėt? Tu mane draugė. Nu. Žiūrėkit, nuėmėjau rūbą. Pusėserė pavarė, tu negalia. Pla, čia tavo pusėserė. Pusėserė, viskas gerai. Sorry. O, tu tikrai bloga pusėserė. O. Tu žinai, kaip atrodai. Tu atrodai. Ar aš negraži labai? Taip, labai. Tu atrodai kaip kažkokia apmyšta boba. Na, tai jau tikrai. Bet jis mano galvą paletė išmingi. Kaip greitai pertrauka. Oh my god, kokia trumpa pamoka. Na jo, bet jis tokia mėžinė. Nu jo, kaip karūna. Aš nesu karūna. O jį princesė apšikta. O, princesė apmysta. Princesė šliedalų. Ne, tai kodėl juoda? Žiūrėk, ją suplėšysiu. Ne, prašau. Žiūrėk, net va. Tu iš tikrųjų nubežėjai. Atiduok. Suplėšiau. Hei, duok. Gaudyk. Ei, mes man. Tu gaudyk. Man. Atiduok. Žiūrėkit, aš esu ponia karalienė. Atiduok. Tu savo kerais mane užbūrėjai. Dabar atsilygink savo vieną. Draugė. Ai, nedrūnai išpratė. Pažiūrėk, princesė. Žiūrėk, šlimba. Aš einu į tūliką. Aš susvajojau. Pažiūrėkit, aš esu princesė. Aš ir einu. Baisi panelytė. Palauk, ir aš noriu būti panelinė. Tu viena. Ai, mane užsidena, reikia ausų. Dabar nuleisiu į tualetą. Ne. O tu šoki. Yeah.
pavalgyti žuvies. Ei, noriu pavalgyti žuvies. Ar tu jos pasisiri? Taip. Žinai ką, kaip jinai ateis pas tave, tai žinai ką, tai tu, kaip jinai atsiras atsineš to daiktus, tai plėši. Ne, aš jai prišiksiu į kelnes. Taip! Uhu, pritarsim. O, ne. Ne, aš noriu. Valgyk, bilį išgraužk. Nu, išgraužk visus kaulus. Ne, aš neblogėti. Ne, aš neblogėti. Aš baisi panelė. Su raudonu kaščiuku ir primyžo į putų. Su raudonu kaščiuku ir įmyžo į putų. Su raudonu kaščiuku ir... Ne, aš neįmyžau į putų. Su raudonu kaščiuku sėdi boba be triusiukų. Jos vardas yra Žemantė. Žemantė. Kapulė. Žemantė. Duok penkis. Po mėnesio. Labas, draugė geriausia. Ate. Kas yra? Žinai ką, aš tam nedraugausiu jūsų jumi. Kodėl? Ką mes tam padarėm? Pati geriausia draugė, kas? Jei jūs draugausit su visai, tai jūs būsit mano pačias geriausia draugė. Gerai. Na gerai. O? Tu pati mano geriausia draugė, ar gerai? Gerai. Jei, mes visos draugės. Po trijų mėnesių.